Išskirtinė top 3 medžiaga. Ukrainoje žuvo už Putiną kariavęs lietuvis. Jis yra patrankų mėsa ir manau, kad tiesiog galėtumėm įvardinti kaip savižudį. Celofanas sėda už sukčiavimą. Kodėl ne už antivalstybinę veiklą? Aš neturiu net jokių abejonių, kad tai yra antivalstybinė veikla. Jis tiesiog toks yra čia kaip ruskiai mir. Jam reikia meluoti. Rusijos prezidento rinkimų farsas. Pristatome klaunados dalyvius. Aktualijų laida Top 3 šiandien 21 val. Per žiūrimiausią televiziją TV3.